Tai labas rytas, arba labą dieną jau, nes 10 valandų. Tai jau, kaip suprantu, šiandien daug maž tie patys klausytojai kaip vakar, gal yra ir naujų. Tai labai malonu, kas prisijungėte. Labą dieną. Šiandien prie mūsų. Labą dieną. Ir kaip ir vakar, šiandien tai jau iš praktinės pusės. Turėsim diskusiją, kaip tai gyvenime vyksta dalyvavimo biudžeto visi procesai. Tai gal toliau perduodu žodį Eglei ir dar ne. Nesigirdi. Techniniai nesklandumai. Bet to jie susitvarkės, tikiuosi. Taip, labas rytas. Labas rytas, Janina. Va, jau kai kuriuos iš balso galima pažinti. Ar girdžiuosi? Va, dabar jau girdžiu. Kažkas nutiko, nei savęs nemačiau, nei programos nemačiau, nesupratau, kas įvyko. Tai palaukit, patikrinu, ar viskas gerai, ar mane taip kaip rodo, čia viskas gerai. Aušra Lukošienė matau yra, Žaneta matau yra. Labas rytas, atsiprašau už nesklandumus, pati nesupratau, kas įvyko, reikėjo perkrauti visą programą. Tai Helena, girdėjau, pasisakėte. Jo, tai dabar Viskas gerai. Įrašas matau. Yra į savo rankas. Taip, viskas tikrai tvarkoj. Tai ačiū visiems susirinkusiems, prisiregistravusiems. Matau, šiandien taip pat gausiai, labai džiaugiuosi, nes matomai tai yra aktuali tema, daugam galbūt nauja tema. Ir norėčiau pristatyti šiandien mums savo patirtis, papasakos kaip iš Kauno rajono savivaldybės pusės, tai Žaneta Danauskienė. Ir po Žanetos, aišku, kol Žaneta po pristatymo drąsiai, manau, bus galima užduoti klausimus, padiskutuoti, galbūt iš kitų savivaldybių yra atstovų ir jiems įdomu bus šitas požiūrio kampas ir patirtis, o po Žanetos pristatys Aušra Lukošienė, tai iš Raudondvariečių bendruomenės, jau į patirtį kaip iš bendruomenės pusės. Tai perleidžiu žodį tada Žanetai ir aš toliau dar pamoderuosiu ir pasistengsiu pasižiūrėti, jeigu bus rankų ar klausimų, visą informaciją perduoti. Ir taip pat, jeigu matysite, kad norite kažką pasisakyti, drąsiai kelkite ranką ir galite paklausti. Taip, prašom, Žaneta. Labadiena, labas rytas visiems. Tai turbūt pradėsim nuo tų techninių gal dalykų, susitarėm iš karto su Egle, kadangi aš dalinsiuosi ekranu, tai nematysiu, tai Eglė greičiausiai galės pagarsinti, jeigu bus kažkokie eigoje klausimai, jeigu bus galima jos atsakyti pabaigoje pranešimo, tai tada palikim pabaigai, gerai? Atsiprašau labai, aš dar įsiterpsiu, siunčiau registracijos nuorodą, dalyvių registracijos nuorodą ir aš ją dar vis pasidalinsiu. Labai prašau visų nuoširdžiai tikrai užsiregistruokite, nes mums svarbi yra ši registracija. Ačiū. Ar viskas gerai? Na kągi, tada pradėkime nuo to, kaip mes įgyvendiname dalyvaujame biudžeto programą Kauno rajone. Esu Kauno rajono savivaldybės žemės ūkio ir kaimo plėtros skyriaus vyr-specialistė. Su šia programa savivaldybėje dirbame pagrindę dviese su kolegė Reda.
Levendrauskaitė, tai aš gal tokie organizaciniai tokie dalykai ir techniniai, o mano kolegė labiau orientuojasi į visus susijusius dalykus, sakykime, bendrai su IT, filmavimais, video, nuotraukomis, svetainė ir taip toliau. Tai truputėlį viena kitą papildom, prasidengėme tam tikrose veiklose, kad viena apie kitą daugiau žinotumėm. Na ir kai jau nebeužtenka rankų, tai tada prisijungia trečia kolegė Laura ir žinoma, skyriaus vedėja. Tai va. Dalyvavimo biudžeto finansavimo programa Kauno rajone, tai turbūt prisistatysime, kas jinais mums yra ta programa. Tai mes tai naudojame kaip demokratijos įgyvendinimo įrankį. Šią programą pradėjome 21 metais. Mūsų principas šioje programoje tai tikrai yra tas vadinamasis atliepimas poreikio iš apačios į viršų, kad suteikiam pilną teisę gyventojams spręsti nuo pradžios iki pabaigos arba dalyvauti visiškai viso proceso metu tame. Tai aišku, puikiai galimybė ši programa yra kurti unikalius projektus atitinkančius tikrai bendruomenės poreikius. Kada sakau bendruomenės, tai noriu patikslinti, kad kalbame plačiaja prasme apie bendruomenę, apie Kauno rajono visus gyventojus. Ir visos programos metu kalbėsiu apie bendruomenę, tai ne kaip organizacija BO, o apie visus gyventojus. Nes ši programa yra orientuota į visus žmonės ir į vieną žmogų tuo pačiu. Tai vėliau paaiškės, kodėl taip sakau. Ir žinome, kad taip siekiame užtikrinti savivaldybės biudžeto skaidrumą, vadinamą padalinimą, į kurį mes įtraukime visus žmonės ir gyventojus ir kad jie pradėtų suprasti arba įsigilintų į pačius procesus, kaip vyksta dalykai, ar ne, kaip galime padalinti pinigus, kaip galima juos išleisti, kadangi projektų idėjos autoriai dalyvauja visame procese, tai jie sužino, kaip skaičiuojasi sąmatas, kaip įsigyvendina tam tikri projektai, kokie yra reikalavimai ir kodėl kartais tie procesai savivaldybėje užtrunka. Tai visos tos detalės, jos ir sudaro tą bendrą paveikslą, dėl ko žmonės pas mus gali tiesiog daugiau sužinoti, kaip vyksta patys procesai savivaldybėje. Dabar pati programa, tai mes ką sakome, tai mes visada kreipiamės į savo gyventoją, į žmogų. Ką noriu papildyti, tai pas mus projekto idėją gali pateikti žmogus iš viso pasaulio, nebūtinai Kauno rajono gyventojas, gali būti kaunietis, vilnietis, tai gali būti užsienyje gyvenantis lietuvis, tai gali būti visiškai užsienio žmogus, menininkas ir panašiai, kuris galbūt buvo Kauno rajone ir turi kažkokią blitz idėją. Tai mes taip ir klausėme, ar tu turi puikią idėją ir galbūt tu nori, kad ji būtų įgyvendinta. Pas mus projekto idėjas teikia fizinis asmuo, ne organizacija, tai vienas žmogus turėtų pateikti. Tačiau, žinoma, yra neuždrausta tiem žmonėm arba bendruomeniai, vietos aktyvui, kaip sakant, tai nėra uždrausta telktis į vieną vietą, apsitarti, susiplanuoti ir atliepti gal didesnio ne vieno žmogaus kažkokį poreikį. Tai irgi yra galima, tai yra nedraudžiama, tik tiek, kad projektos pateikėjas bus vienas fizinis asmuo. Tai Kauno rajono savivaldybė pasiruošė šitam procesui labai paprastai. Mes pateikėme sklypų planą, kur galima teikti idėjas, užbėgdami už akių, kad žmonės nežino, kur yra tiksliai tie sklypai, kuriuose galėtų būti įgyvendinama savivaldybės projekto idėja. Mes jiems duodame tokį planą. Aišku, žmonės būna nustebę, sako vietos ypatingai gyventojai, sako, va ten tuščia ir tiesiog sako, kodėl negalima įgyvendinti toj vietovėje. O dažniausiai atsitinka, kad tie yra sklypai privatus, dažnai būna jau ir susklypuoti, kitaip tariant, ir tenai negalėtų žmogus pateikti tos projekto idėjos. Tai todėl, kad būtų mažiau tokios maišaties, jo labiau, kad yra ir visokio eilė apribojimų tiems sklypam ir įgyvendinimui tų idėjų, tai sakykime, tai yra kelio apsaugos zonos, tai yra vanduo ar ne, vandens visokie įvairūs įvadai, kanalizacijos, elektros.
tai paprastas žmogus tikrai šitų visų reikalavimų nežino ir mes tiesiog atliekam tos namų darbus ir jiems pateikėme jau netgi sumažintas teritorijas tuose net visuomenės poreikių sklypuose, kur jau galėtų jie teikti tą idėją, nes mes taip pat nežinome, kokia ta idėja bus pateikta. Tai gali būti kažkokie įrenginiai pastatyti, tai gali būti vaikų žaidimo aikštelės kompleksas, tai gali būti augalų kažkokia idėja, tai meninė kažkokia idėja gali būti. Tai tiesiog to nežinojimo ir mūsų pusiai, ir žmonių pusiai, kad būtų jo kuo mažiau, bet vis tiek mes jo neišvengsime. Savivaldybė skiria kasmet finansavimą, kviečia balsuoti. Idėjoms sako taip Kauno rajono gyventojai, balsavimo teisė pas mus skirtingai nuo pateikimo idėjos, tai turi tik tais vietos gyventojai, Kauno rajone deklaruoti gyventojai, nes jie ten gyvena ir jiems reikės su ta idėja gyventi, tai todėl tą balso teisę turi tik Kauno rajono deklaruoti gyventojai. Na ir įgyvendiname daugiausiai balsų surinkusias idėjas. Tai reiškia, kad kaip žmonės nusprendė, taip mes tai turime įgyvendinti. Čia savivaldybė jau kištis nebeturi galimybės. Tiesiog turi priimti tą faktą kaip jau tokį tikrą ir nekeičiamą. Nebent būtų kažkokia, nežinau, projekto idėja tokia, kurios jau negalėtumėm dėl kažkokių trukdžių įgyvendinti. Bet dažniausiai, nežinau, kol kas mums tai pavyksta ir mes jau 3 metai tai įgyvendiname, šiemet bus 4 metai, kol kas dar taip nebuvo, kad reikėtų pasakyti, kad tikrai negalime to daryti. Tai tikimės, kad pavyks ir ateityje to išvengti. Dabar tuo tarpu gyventojui tai reikia tik sugalvoti idėją, užpildyti idėjos preliminarią sąmatą. tą sąmatą mes gelbėjam ir padedam ir visada kviečiam, kad mes galime konsultuoti, galime tartis, galime pasižiūrėti, kas ir kaip, ir galime visur padėti. Ir pateikti idėją. Toliau mes vykdome tą vadinamąją globą ir lydime savo projekto idėjos autorius tiek, kiek jie nori, jeigu tik jiems yra tas noras tai daryti ar ne. Tai sakau, nuo pat pradžios, nuo pat, kada žmogus sugalvoja tą projekto idėją, jeigu kreipiasi mus, mes nuolat konsultuojame, viskom, kom padedame. Aišku, mes turime įsipareigojimą išlaikyti visą tą, kiekvieną tą idėją visiškai anonimišką ir jos neskleisti ir apie ją nė su kuo nekalbėti. Tai stengiamės tai išlaikyti ir kol kas tai pavyko. Na ir visą kitą toliau paleidžiame jau, kaip sakoma, Kauno rajono gyventojų balsavimą sprendimui. Ir vėliau gyventojui tiesiog reikia džiaugtis rezultatu, nes tą idėją įgyvendiname. Iš patirties pirmus metus turėjome tiesiog 50 000 biudžetą ir kvietėme visus teikti idėjas. Ką pamatėme ir ką sužinojome, kad yra įvairaus dydžio idėjų, ar ne? Tai iš ko gavosi mūsų toksai, sakykime, rezultatas, kad vis dėlto sukūrėme projektų idėjų kategorijas, kad tai būtų mažos apimties, vidutinės ir didelės apimties projektų idėjos. Tai čia viskas priklauso nuo pinigėlių. Vieni nori iki 20, sakykime, tūkstančių, kiti iki 50, jam to užtenka tūkstančių, na ir dideliem iki 100 000 eurų vertės projektų idėjas teikti. Praėjusiais metais savivaldybė buvo paskirusi šiai finansavimo programai 350 000, tai buvo taip, kad laimi pas mus iš kiekvienos kategorijos po vieną, na, o paskui likutis pinigų pasiskirsto tarp mažos ir vidutinės apimties, kas surenka daugiausiai balsų. Visada viskas sprendžiasi pagal gyventojų pateiktus balsus. Žinoma, yra tam tikras pas mus vadinamas balsų vertinimas, tai yra tokia riba, kurią prašom perlipti. Tai reikia surinkti tą minimalų balsų skaičių, tai mažos vertės projekto idėja turi surinkti mažiausiai 100 balsų, vidutinė 200, na ir didelė 400. Tai čia atliepiam ir tą tokią sprendimo teisę, truputėlį su atsakomybė siejame, kad ne 50 žmonių gali nuspręsti, kaip ir kur išleisti 100 000. Tai yra vis dėlto atsakomybė ir savivaldybės, kad žmonės suprastų, kad negali
nei 10, nei 50 žmonių nuspręsti, kur tokius pinigus išleisti. Tada mes orientuojamės į tai, kad turėtų būti daugiau to palaikymo. Jeigu, sakykime, nesurinktų to minimalaus balsų skaičiaus, tai tos idėjos nebūtų įgyvendinamos ir pinigai grįžtų į biudžetą. Bet iki šiol kol kas tai visiems pavyko ir tikimės, kad viskas bus ir ateityje toliau gerai. Kvietimui, balsavimui, viešinimui siekiame išnaudoti visas galimybės, kokias tik tais galime. Tai ir socialiniai tinklai, elektroniniai paštai, asmeniniai kažkokie pakvietimai, telefonu, elektroniniu laišku, skambučiu, sutikus kviečiame, tiesiog primename, nes dalyvaujamo biudžeto iš tikrųjų ta finansavimo priemonė, jinai dar tokia pakankamai, sakykime, nežinau, vis dar galime sakyti, kad 4 metus įgyvendiname, bet jinai dar žmonėm yra sunkiai dar suprantama ir mažai žinoma. Tai vis dėlto tenka tai pripažinti. Nežinau, kaip kitose savivaldybėse, Klaipėdos, pavyzdžiui, rajonas berods jie truputėlį ilgiau jau tai įgyvendina, Tauragė jau yra pažengusi, tai, sakykime, Tauragės miestas ir rajonas, jau jie daugiau apie šią programą žino, jie daugiau ir patirties turi kolegos. Tai, bet, sako, būna visokių iššūkių ir ten. Kad būtų paprasčiau tam projekto idėjos autoriui dirbti su tuo, ką mes siūlome, su tuo kvietimu, tai mes organizuojame infodienas, mokymus. Tai sakome, kad jeigu jums reikia ir kyla klausimų, mes esame tikrai visada šalia ir tikrai galite su mumis kalbėtis, konsultuotis, kad kvailų klausimų nebūna, būna tik tais neužduoti klausimai ir nesužinoti atsakymai. Tada mes kalbamės apie tai, kad vis dėlto reikia ne tik pateikti idėją, o jeigu labai sergate ir labai mylite savo idėją ir norite, kad ji taptų įgyvendinta idėja, tai tada reikia dar prie to ir padirbėti truputėlį, tai reikia suburti tą komandą, tada reikia susikurti vis dėlto tą veiksmų planą, o kaip jūs tai darysite ar ne, ypatingai čia yra svarbus tie mokymai tie tame balsavimo etape, kada ruošiasi. Tai va tada yra tas darbas ir įdirbis, kad sakome, reikia pasigalvoti, o kaip komunikuosite su tais savo būsimais balsuotojais ar ne. Na, mes čia niekuom nesiskiriam nuo paprastų eilinių rinkimų, reikia tuos balsus pasiimti, reikia prasinešti, kas tu toks, reikia išnešti savo idėją. Bendrą viešinimą mes darom, tačiau mes darome bendrą viešinimą visų projektų idėjų, negalime išskirti nė vienos, negalime palaikyti išskirtinai nė vienos, nes mes turėtumėm vis dėlto užtikrinti tą skaidrumą ir palaikyti ir sirgti už visas vienodai, ką ir darome. Na, o jau projektų idėjų autoriai, jie gali jau nešti į tą viešumą ir labai stipriai komunikuoti ir viešinti, tai būtent savo idėją, kas yra nedraudžiama, tik yra tam tikros sąlygos ir projektų idėjos autoriam. Tai prie to dar sugrįšiu. Ką padarysite, jeigu susikursite savo komandą? Tai skatinsite pirmiausiai savanorystę ar ne vietos bendruomenėje, ugdysite atsakingą požiūrį į bendruomeniškumą, į susitelkimą, kad per susitelkimą daugiau žmonių sužinos apie gyventojo idėją, padaugės palaikančių, padidės galimybė, kad idėja gali būti įgyvendinta. Tai čia yra pagrindiniai dalykai, kuriuos mes akcentuojame projektų idėjų autoriams. Ir sakome, kad tai yra labai svarbu, nes vis dėlto 3 metai patirties tai rodo tą rezultatą. Jeigu kažkas paleidžia savo projekto idėją ir nieko su tuo nedaro ir sako, žiauriai gera idėja ir taip visi subalsuos, tai tiesiog tenka pripažinti faktą, kad dėja taip neįvyko, reklamos neužteko ir žmonės neužsikabino ir nesusirgo tavo idėją arba nematė reikalo jai pritarti. Tai turime ir tokių patirčių, kurie tiesiog nusivylė. Apie pačias idėjas, tai paprašome visą laiką pagalvoti apie tą savo idėją, kad vis dėlto žmogui paskui būtų lengviau kviesti už ją balsuoti ir ją palaikyti tą idėją, kad jis pabandytų įsivardinti, kokia ta jo yra idėja, per ką jisai eitų, sakykime, su viešinimu, su komunikacija, su prašymu atiduoti savo balsą, ar ne, kad vis dėlto tai turėtų būti kryptingas tas jo kelias ir prašymas balsuoti ir ką tai duos, ką tai atneš vietos gyventojams, ar ne, kad ar tai jinai tvari, ar aktuali yra tam vietos gyventojui, kuom jinai aktuali, ar tikrai visiems yra aktuali ta idėja.
Jeigu neaktuali, tai galbūt jisai galėtų palaikyti tą idėją per kažką, per savo vaikus, gal matys tenais kažkokią naudą. Tiesiog apie tokius dalykus, pagrindinius klausimus mes jiem užduodame, kad jie tikrai apie tai pagalvotų. O jeigu net nebūna pagalvoję, tai tiesiog užvedame juos ant kelio ir tada jie giliau apie tai pamasto ir iš esmės tikrai džiaugiasi už tai, už tos patarimus savalaikius, už tai, kad jie galėjo tada užbėgti tam tikriem įveikiam už akių, už tai, kad jie žinojo, kaip tai daryti ir kur link keliauti. Esame įsidėję tokį kaip reikalavimą idėjos vizualizacijai, tai vadinamai kiekvienos idėjos viešinimo reklamai, kad atitiktų ar ne, tai prašome, kad jie jos neperkrautų iš tikrųjų, kad būtų lengvai ir aiškiai suprantama ta idėja reklama, kad teisinga ir tikrai atitinkanti tikrovę. Kad tiesiog žmogus, jeigu pamatys, kad jisai eina, pavyzdžiui, mažos vertės projektų idėjos kategoriją už 20 000, o visa vizualizacija galbūt yra profesionalaus dizainerio sukurta ir jisai sako, aš padarysiu kaip vėja tą jūsų projekto idėją, graži, patraukli ir taip toliau. Tačiau atsitinka taip, kad jeigu pasižiūri iš tikrųjų tą reklamą ir tu supranti, kad, tikrai jinai ne 20 000 kainuoja. Nesąmonė. Tai čia yra jau mūsų atsakomybė, mes tiesiog žiūrime, ką veikia, kaip viešina savo idėjas, kad nebūtų tos vadinamos melagingos reklamos. Tai stengiamės tai suvaldyti, kiek nuo mūsų priklauso ir prašome projektų idėjų autorių prisimti taip pat atsakomybę, būtent dėl to, kad jie atitiktų tikrovę. Žinau, kad šiandieną viena bendruomenių lyderė pasidalins Aušra savo patirtimi. Aš paminėsiu praeitų metų tiesiog, sakykime, vieną tokį pavyzdį. Tai projekto idėja Mano kaimas, mano kiemas, projekto vertė buvo 20 000. Bendruomenė tiesiog skvere turėjo keletą tokių įrenginių, vaikų žaidimo aikštelę vieną ir vienas supynės ir keletas buvo treniruoklių. Kas norite, galite nusiskanuoti QR kodą esantį ekrane ir tada matysite trumpą video iš šito būtent skvero. Kol aš kalbėsiu, tai galėsite pasižiūrėti bendrą vaizdą. O čia buvo šitie visi įrenginiai įsigyti būtent per šitą projektą mūsų ir mes tarsi užbaigėme jų tą skverą, pagelbėjome sudėlioti dalykus ir daiktus ir pabaigti visą pilnai tą skverą, kuriuo jie dabar šiandieną gali džiaugtis. Tačiau jeigu minint būtent šitą projekto idėją, kas labai sužavėjo, tai projekto idėjos autorė labai stebėjo, labai aktyviai dalyvavo mūsų mokymuose, visose infodienuose, prašė medžiagos ir taip toliau. Ir ji viską susidėliojo savo visą planą. Sakė, aš dabar darysiu taip, kaip jūs, sako, pasiūlėt ir patarėt per mokymus. Ir sako, žinokit, aš pažingsniui dariau. Tai buvo vyresnio amžiaus moteris, bet aš, sako, tiesiog pasiėmiau jūsų medžiagą ir viską dariau pažingsniui. Ir pasiekė tokio rezultato, kad jie būdami mažas kaimas, jie tiesiog viską susidėliojo. Jie susirado, kas yra projekto idėjas, taip pat pateikė idėjų autoriai kitose kategorijose, pasikalbėjo ir padarėm barterinius mainus, kaip pavyzdys. Sako, mes palaikysime jūsų idėją, o jūs palaikykite mus. Jie taip užsitikrino papildomus balsus, apjungė aplinkinius kaimus, kreipėsi aplinkinės ugdymo įstaigas, kreipėsi į bendruomenės, į bendruomenių lyderius, pasikalbino visas biudžetinės įstaigas. Tiesiog paprašė ir užsitikrino, kad kas galite, tiesiog atiduokite mums savo balsus. Giminės artimuosius, sakė, mes bandėm visur. Iki tokio lygio, kad pas juos buvo kaime tokių žmonių, kurie, sakykime, reikėjo pas mus per svetainę eiti ir per elektroninius valdžios vartus atlikti tą balsavimą, pakankamai sudėtingas tas balsavimas. Tai, sakykime, mūsų išsikvietė konkrečiom dienom, atvykti konkrečiu laiku, sukvietė žmonės, kurie, sakykime, atvyko į biblioteką ir bibliotekoje mes jiems tiesiog pagelbėjome atlikti tą balsavimo funkciją. Padėjome prisijungti, parodėme, kaip ir ką turi balsuoti, o jau tada jie atlikdavo tą balsavimą. Po tokių keletą žmonių, kurie net neturėjo elektroninio parašo, neturėjo smarto, neturėjo galimybės prabalsuoti. Sakė, čia ne problema, mes šiandien išvažiuojam, o jūs rytoj žinom, kad vėl atvažiuosit ir mes jau rytoj turėsim tą elektroninį parašą ir mes tikrai balsuosime už savo kaimo idėją. Čia, sakykime, tas pavyzdys komunikacijos plano, veikimo ir susidėliojimo.
Kitas toksai pavyzdys yra taip pat iš praeitų metų, tai Vandžiogala, kas buvo labai įdomu, labai stipriai dirbo visa komanda Vandžiogaloje ir jie laimėjo visas 3 kategorijas. Tiesiog balsais, jau čia mes nieko, kaip sakoma, negalim padaryti, nes mes esam taip pat kaip savivaldybė pastatyti prieš faktą. Jie tiesiog taip dirbo, tą darė ir per visur prašė ir su visais bendravo ir balsavo, kad jie laimėjo visas 3 kategorijas. Tai aišku, mums kaip savivaldybei buvo sudėtinga užtikrinti, nes jie vienoj vietoj teikė tas projekto idėjas. Buvo jaunimo zona dešiniai. Tai jaunimo zona tai buvo stalai, išmanūs suoliukai, paskui buvo vidutinė projekto idėja, tai buvo svajonių supynių parkas, tiesiog tai buvo sumanyta, kad aplink vieną tokį vandens telkinį turi būti suaugusiems supynės, matot, kairiai pusėje kalviškas supynės, ir vaikų zonoje turėjo atsirasti taip pat sūpuoklė ir žaidimo aikštelė, tai ir buvo didelės vertės projekto idėja, tai grindinis fontanas. 2 projekto idėjas mes įgyvendinom 23 metais, su fontanu nespėjome. Beje, ką galiu paminėti, kad mūsų vidutinė ir didelė projekto idėjos pagal vertės gali būti įgyvendintos nuo 1 iki 2 metų. Tai reiškia, kad mes galime persikelti ir tai įgyvendinti per 2 metus, priklauso nuo projekto idėjos. O mažoji visada turi būti įgyvendinama einamaisiais metais. Mūsų kvietimas prasideda metų pradžioje ir baigėsi metų gale pagal kalendorinius metus. Tai va tiek. Dabar jau galite klausimus užduoti, jeigu jų turite. Taip, matau, Skuodo vaga kelia ranką. Prašom. Taip, laba diena. Tikriausiai girdit mane. Aš norėjau paklausti, pas mus dabar irgi biudžetą svarsto dėl sumų šitam projektui skirti ir iškilo tokie svarstymai taryboje, kad mažosios seniūnijos, kur yra nedaug gyventojų, pavyzdžiui, 200 gyventojų, 100 gyventojų, jie kažkaip lieka, nelaimi, nes visad laimi miestas, Skuodas. Ir tam buvo toks pasiūlymas, kad reikėtų suskirstyti į kategorijas, kad didesnės seniūnijos turėtų vienoj krūvoj ten tą projektą laimėti, Skuodo miestas atskirai ir mažosios seniūnijos atskirai. Bet ir vėl nerado sutarimo, tiesiog yra tokių kaimų, kur, sakau, 100 žmonių, 50 žmonių ir jie sako, mums nėra šansų, niekaip mes nesurinksim. Aš tiesiog klausimą norėjau paklausti dėl teritorijos. Va jūs sako dabar idėja, kas nori gali teikti idėją, ar teikdami idėją jie turi nurodyti, kokioj teritorijoje ta idėja bus įgyvendinta? Taip, tai kadangi jie turi sklypų planą, tai jie privalo nurodyti konkretų sklypą, kur yra projekto idėja teikiama, į kurį sklypą konkrečiai. Kas liečia, dabar papildysiu gal jūs truputėlį dėl, sakykime, tų grupavimų, ar ne? Vienas dalykas, tai ką mūsų Liučiūnai, tai ten greičiausiai, man atrodo, gyventojų skaičius gal ar siekia tos 200, bijau pameluoti dabar, bet tai kaimas va toksai, jisai tikrai mažas. Prieš tai buvo pas mus Domeikava, ne prieš tai, teisingai buvo tais pačiais metais, buvo praeitais metais ir Domeikava, kuri viršė 10 000 gyventojų. Tai Liučiūnų kaimas nunešė Domeikavą. Žinokit, gyventojų skaičius turbūt nieko lemia darbas. Tai va čia turbūt matau, kad Aušra galės pasidalinti iš vidaus, kai reikia praktiškai kažką daryti. Tai čia, sakau, lemia, va turbūt gal didžiausia pagalba tai yra mūsų tie mokymai tiem mažiukam, nes visada paimti keletą mažų vietovių yra juos lengviau sutelkti negu vieną didelį kaimą ar miestelį. Tai čia vienareikšmiškai negalėčiau to pasakyti. Žinau, kad Tauragė yra pasiskirsčiusi. Tauragė turi bendrą projekto idėją Tauragės miestui berods ir yra Tauragės rajonas, tai reiškia tom kitom seniūnijom, į kurias negali pretenduoti miesto gyventojai su projekto idėjom. Tai tiesiog yra tų galimybių, galima pasižiūrėti, nes tų savivaldybių dabar bijau pameluoti, kaip Klaipėdos rajonas daro. Tai vat pas juos reikėtų pasižiūrėti, jie taip pat žiedinė yra savivaldybė.
bet aš kažkaip nefiksavau, kad palyginimui kas ir kaip, bet galima pasidomėti, žinokite. Tai O nežinau. jūs turite dar kažkokių apribojimų, pavyzdžiui, jeigu aš šiais metais laimėčiau, kitais metais aš vėl galėčiau teikti idėją ir nėra jokio Galite apribojimų? teikti, išskyrus, kad negalėtume teikti į tą patį sklypą, kol nepabaigta projekto idėja. Mhm. Kaip sakykime, Vandžiogalos atveju, didelė projekto idėja, jinai yra dar neįgyvendinta, bus baigiama įgyvendinti šiais metais, tai į šitą sklypą negali pretenduoti jokia projekto idėja. Kol nepabaigsime Supratau. projekto, tam, kad nesukristų, žinot, papildomi dalykai ir paskui ar netilps, ar nebederės vieni su kitais, ar panašiai, kad neįvyktų klaidinimo. Tiesiog jie turi pramečiuoti. Dėkui, ačiū. Prašau. Kristina, matau, rašo Švedaitė, prašo Žanetos apie iššūkius dėl žemės paskirčių papasakoti. Su žemės paskirtim, tai tiesiog, sakykime, žemės paskirtis, tai turbūt gal dalinai pasikartosiu, kad tai norime, kad tai jau būtų sutvarkyti vis dėlto sklypai, kad tai būtų visuomenės poreikiam išimti vis dėlto tie sklypai ir kad galėtų savivaldybė lengviau tenais jau, sakykime, su sklypo dokumentais nebegaišti laiko. Nes jeigu tai yra mažos vertės projekto idėja, tai gali atsitikti taip, kad nebespėsi susitvarkyti sklypo dokumento, o reikia tau įgyvendinti. Tai čia yra atsakomybių klausimas. Dabar, kai pasikeitė įstatymus ar ne, ir miestuose, miesteliuose tam tikros funkcijas jau perėmė su žemės sklypais, valstybinės žemės sklypais savivaldybės, tai dabar vat apie tai yra svarstoma, o ar galėtumėm čia plėsti savo galimybės, ar dėsime valstybinės žemės sklypus. Tai, bet dabar tai yra diskusijų klausimas, nes kvietimas šių metų dar yra nepaleistas, tai vis dar norime viską susižiūrėti, kad nekiltų paskui kažkokių sunkumų ir sudėtingų dalykų, dėl kurių mes negalėtumėm įgyvendinti projektų. Supratau, dėkui. O sakykite, vakar mokymų seminaro metu buvo keliamos projektų idėjos, siūlomas projektų idėjos, tokia darbinė grupė. Ir dėl rekreacinės zonos įrengimo, na, pavyzdžiui, paplūdimio šalia ežero ir buvo svarstomi trukmė, kiek tai užtruktų įgyvendinti. Ir buvo tas biurokratinis procesas minimas dažnai kaip toksai trikdis, kuris gali ištempti tą visą veikimo laiką, įgyvendinimo laiką, parengiant visus prašymus, gaunant leidimus ir taip toliau. Jūs gal turite patirties ir žinote, kiek tai gali trukti, kad žmogui apskaičiuoti plius minus, kiek tai gali užtrukti iki paraiškos parengimo ar parengiant, suderinant visus leidimus ir panašiai. Tiek ta trukmė priklauso nuo projekto idėjos, tai mes jau sakau, prašome tada pasikonsultuoti su mumis. Jeigu mes neatsakome klausimų, mes savivaldybėje turime kitų skyrių specialistus, turime iš tiesų šalia, kurie gali mus konsultuoti visais klausimais. Tai čia bet kokiu atveju, kad labai svarbus yra klausimai laike. Jeigu ypatingai tai yra mažos vertės projekto idėja, kurią turime įsipareigoję esame per metus įgyvendinti, tai priklauso nuo to, kas ir kaip. Jeigu, sakote, vandens telkinys, tai vėlgi kiekvienas dalykas turi savo reikalavimus ar ne, tai reikia ir apie tai pagalvoti. Tai mes jau stengiamės su idėjos autorium jau prieš tai apie tai kalbėtis, kad kas ir kaip ir kodėl. Nes viena medalio pusė tai yra pateikti projekto idėją, antra yra tada įgyvendinti ir trečia, o kas ją prižiūrės dar po to, nes tada tai virsta kaip ir tos seniūnijos teritorija, greičiausiai bus perduota pagal bent jau mūsų tvarką, mes perdodame tą turtą seniūnijai. Ir seniūnija atsakinga yra už, sakykime, inventorių, už priežiūrą tos įgyvendintos projekto idėjos. Tai reikia visada labai daug žingsnių tokių, va, ką sakot, numatyti. Visiškai suskaičiuoti tam tikrų biurokratinių žingsnių tikrai nepavyks. Kas įvyko mums pirmais metais, sakykime, buvo pateikta projekto idėja paveldo objekte. Na, pirmi metai, pirmas grėblys toks rimtas mums papuolė, ant kurio užlipam ir kluptelėm tikrai. Dar po to tais pačiais,
sekančiais berods metais, 22 metais keitėsi STR-as, tada pagal naują STR reikalavimą, nepasakysiu dabar punkto, privalomi bet kokie projektai turėjo turėti geologinius tyrimus, atsirado geologija reikalaujama, tada tai yra paveldas, tada tai 3 kategorija, tada tai pati brangiausia, sudėtingiausia, ilgiausiai užtrunkanti, tada derinimai su paveldu. Na ir tikrai bus tų iššūkių, niekas nesako, kad jų nebus, tačiau reikia apie juos kalbėti, pasakyti, jeigu jau ten jau visiškai kažkur kažkas kažkaip, nu tai tiesiog tenka pripažinti ir jeigu užsispyrę esam ir norime tai davesti iki galo, tai faktas, kad mes apie tai galvojam, dėliojamės, na, tenka pripažinti, parašyti gyventojams pranešimą, laišką, kad labai atsiprašom, nu, bet mes tai padarysime, įgyvendinsime, tik tais, nu, nepykit, bet tiesiog, vat, kaip sakot, biurokratiniai mechanizmai ir jie mus taip užspaudė, kad tenka tai truputėlį dar atidėti, kad netrumpam ar trumpam laikotarpiui, bet padarysime, pažadam, bet pakentėkim, nes norime tai padaryti. Supratau, ačiū labai už išsamų atsakymą ir pasidalintą patirtį. Pasirodo, būna ir va tokių atsiranda dalykų net ir patyrusiems jau. Dabar Skuodovo vaga, čia jūs turbūt nenuleidote rankos, taip? Ne? Ar dar kažko norit paklausti papildomai? Nenuleidot. Kaip suprantu, daugiau klausimų nebus. Čiate irgi klausimų nematau. Ai, palaukit, čia vienas kažkas. Janina, taip, prašau. Taip, sveiki, Kaišiadorių vietos veiklos grupė Janina Augustinavičienė. Pasakykit, nežinau, gal kažką praleidau, atsiprašau, jeigu pasikartos klausimas. Ar visus pavyksta per tuos metus laiko ir įgyvendinti? Kol kas taip. Nes nebūna taip, kad užsitęsė ten gal pirkimų procedūrų ar kažko, tai kad įgyvendinimas nusikelia į kitus metus. Tai tie pirmi metai mūsų vis dar tokie, žinot, tokie labai laikom viskas, bet jau dabar jau viską susitvarkėm, visus biurokratinius, nes sakau, nesudėtingas statinys, nes labai ką pamiršau paakcentuoti, tai reikia visada pagalvoti su projektų idėjos autoriais, pasikalbėti, vis dėlto įsivertinti, kad sąmatoje atsirastų projekto išlaidos ir faktas, kad jeigu tai yra projektas, tai atitinka iš karto dar vieną žingsnį, kad savivaldybės ir valstybės lėšos turi būti projektai ekspertuojami, tai dar papildomos lėšos, tai tas išlaidų eilutes ir tą projekto poreikį reikia labai jau įsivertinti mums kaip savivaldybei ir kad paaiškinti ir tam žmogui, kad mes esam darę, tikrai visais atvejais esam darę, kad pasakom, padėliojam arba perskaičiuojam jų sąmatą, tada pasitarėm su projekto idėjos autorium, tada klausėme, o ką daryti ir kaip daryti, pavyzdžiui, jeigu sukyla pinigai ar ne projekto idėjas, mes tada jam sakom arba kažką sumažinti, kad liktumėte mažoje projekto idėjos kategorijoje, arba tada galite optiškai išsididinti ir persikelti į vidutinę. Bet aišku, tada atsiranda kitas žaidimas, kas balsų surinkimo tas minimumas, kurį reikia pasiekti. Ir šitie dalykai iš tikrųjų labai taip ir sužaidžia. Visko būna, su viskuom dirbam, bet stengiamės kol kas nutelpam į viską, tai projekto idėjas mūsų įgyvendina, būna sukuriamos darbo grupės, kurių vadovai būna konkrečių seniūnijų seniūnai, kuriuose bus įgyvendinama. Jie kaip vietininkai per seniūnijas, didelius tada daro per viešųjų pirkimų skyrių, įvairiai. O kada anksčiausiai esat paskelbę dalyvaujamą biudžetą? Pavyzdžiui, dabar 24-ieji. Praeitais metais sausio mėnesį, sausio iš karto po tarybos. Taryba. Kada taryba? Sakykite, šiandien mūsų tarybos posėdis yra. Tai reiškia, rytoj skelbsit? Žadėjom, bet dar vieną dalyką norim labai pasitikrinti, nes mes šiais metais testuojame, bandom prasitestuoti naują svetainės platformą, tai dėl balsavimo, kad pabandyti siekti jį kažkaip supaprastinti, tai greičiausiai gali būti, kad galim užtrukti dar keletą dienų, bet arba sausio pradžia, pabaiga, arba vasario pradžia vis dėlto bus skelbiamas kvietimas. Kad užtektų to laiko pabaigti, bent jau tą mažą, kaip ir sakot, kad yra procesai. Nes yra vertinimai, etapai, visa kita, komisija turi dar įvertinti, prašyti koreguoti arba ne, ar telpam ar netelpam, kaip ir kas ir ką.
Dar jeigu galima, norėjau paklausti, ką darot, kai, pavyzdžiui, surenka vienodų balsų skaičių? 20 000 ir yra 3 laimėtojai, kurie visi po 100 balsų subalsavo. Ką darot? Kaip išrenka? Nežinau, dar nebuvo. Taip, Nebuvo. nebuvo. Buvo pas mus antrais metais buvo tokia situacija, kad surinko balsų skaičiumi pagal likusius pinigus, kuriuos turėjome biudžete, tai visų 3 kategorijų laimėjo po 1 ir paskui viskas eina nuo balsų skaičiaus. Tai, sakykime, gali būti įgyvendinta kaip pavyzdys, tada buvo 10 000, 20 ir 50. Tai, sakykime, perlipo tą minimalų balsų skaičių ir galėjome įgyvendinti arba tada papildomai dar vieną vidutinę arba 2 mažas. Tai, pavyzdžiui, mažos vertės projekto idėjos surinko daugiau balsų negu antra vidutinė. Ir įgyvendinom pagal balsus 3 mažas viso. 3 mažas, 1 vidutinė ir 1 didelė. O taip, kad supultų ir būtų visi, taip nebuvo. Vat jeigu bus, tai nežinau, kad direktorius pas mus realiai priima tą sprendimą pagal tvarką, kad jis skelbia laimėtojus ir tada dar papildomai yra palikta teisė spręsti vertinimo komisijai. Tai greičiausiai tai būtų vertinimo komisijos posėdžio metu iššūkis, kaip ką sudėlioti ir kaip tie skaičiai atsigula ir kaip atrodo bendroji toj sistemoje visi skaičiai. Tai neatsakiau į klausimą, nes dar taip nebuvo, tai nežinau, tokios patirties neturim. Dėkui, supratau. Ačiū labai už klausimus. Ar dar yra norinčių paklausti? Matau, kad tylu. Tai ačiū labai, Žaneta, labai nuoširdus, įdomus ir išsamus jūsų pristatymas. Labai, manau, daugumai buvo naudingas ir gaus teigiamas patirties, galbūt ir pas save pritaikys, ar žinos tos kelius, kaip tą pradėti daryti ir tapti tuo dalyvaujamu biudžeto dalyviu, teikti paraiškas ir panašiai. Tai ačiū Jums labai. O dabar mūsų Aušra Lukošienė labai laukia, matau, ir nori pristatyti iš raudondvariečių bendruomenės pusės. Tai prašau, Aušra. Sveiki, ar girdite gerai? Labai. Puiku, tada pabandysiu pasidalinti skaidrėmis. Taip, turbūt matote. Taip, viskas, puiku. Tai puiku. Prisistatysiu trumpai, esu raudondvariečių bendruomenės pirmininkė, mūsų bendruomeniai praeitais metais, su jo 10 metų, tai nežinau, daug ar mažai. Pirmininkė esu, berot kokius 4 metus, nežinau, laikas labai greitai bėga, daug darbų, daug visko, nespėjom skaičiuoti. Esam aktyvus, turim tokią, narių virš 30-60, bet pas mus taip, mes kadangi nepilnamečių kaip ir nelabai skaičiuojam, bet jie irgi mūsų nariai, tai tokia įdomi komanda, aktyvi, šeimos ir senjorai ir kaip sakant, visa paletė mūsų yra. Tai mes ir stengiamės atliepti daugumo, ne tai kad daugumos, bet kiekvieno norus. Dabar sakytumėt, čia kiekvienas savo norais. Taip, iš tikrųjų mes turim ten metų pradžioj pasvajojimo tokią mėnesį, kai visi rašo savo svajonės, norus, ko norėtų, kad būtų Raudondvarį, kad būtų, tarkim, ir pačiam kaimelį, ir ten kažkur už jos ribų, kur nuvykti, ką pamatyti, ką išmokti. Tai mes taip prisisvajojame ir tada lengviau būna, kai reikia kažkokias idėjas pateikti. Tai pirmoji skaidrė, čia tokia mintis, paskui norėsiu prie jos grįžti pačiam gale. Tai labai noriu pasidžiaugti, kad kiekvienas iš mūsų gali ar ilgai brandintą, ar labai trumpai brandintą idėją, svajonę ar sumanimą, mano atveju Kauno rajono savivaldybės dalyvaujame biudžete dalyvauti, gauti finansavimą ir sulaukus pakankamo gyventojų palaikymo, savivaldybė finansuoja ir gyvendina idėjas.
Aušra, minučiukė, čia jau turėjo pasikeisti skaidrė. Ne, dar ne. Čia viršelis, taip? Čia taip. Aš pakeisiu. Labai gerai. Taip. Tuomet, pabandom perėti prie kitos dabar. Dabar kažką. Taip. Tai dabar čia būtent tokia vieta, mes turim tokį gražų parkelį, laisvalaikio ir poilsio zoną, kur vyksta mūsų įvairūs renginiai ir mes turėjom čia mūsų senoji rampa, kur taip pat esam laimėję mūsų bendruomenės narės iniciatyvą, dalyvavom 2016 metais Benedikto Vanago velomaratone Vilniuje ir su MV kompanija laimėjo, jeigu neklystu, $6,000 ir tada bum pastatė tokią rampą. Tai visi labai džiaugiasi ir per 6 metus tą rampą 2 kartus teko keisti paviršių, kadangi buvo naudojama tikrai. Buvo net iki tokio dalyko, kad darydavo grafikai, kas kada važiuos ir skambindavo vaikai jau čia prieš tą jau naująją rampą, dėl ko kilo poreikis naujai. Aušra mums neleidžia važiuoti. Atvažiuok, padėk. Tai visi matė tą tokį poreikį didesniam, geresniam dalykui. Tai nežinau, ar yra geresnis būdas nei dalyvaujamas biudžetas, kai fizinis asmuo gali kartu su bendraminčiais, sukūrus komandą, galų gale, nežinau, daugiabučio kaimynai, sukurti gerbūvį. Tai tuo momentu jau tikrai ne vieno raudondvariečio buvo tikslas rasti būdą, kaip ar padidinti, prilipdyti kažką tai, kad ta rampa būtų didesnė. Nes tikrai jaunimas kiekvieną dieną mes norim aukščiau, mes norim daugiau. Ir tikrai mus pastumėjo būtent šitai idėjai. Tai kiekvienas miestelis ir miestas turi tokią vietą, kur tarsi medum patepta. Tai čia ta vieta buvo, kur patepta medumi. Teikdama šitą idėją atstovavau ne savo norus, kadangi nevažinėjau tikrai su riedlente, nei su riedučiais, nei BMX dviračiais, o tiesiog bandėm atliepti jaunimo norą. Ir kadangi vis tiek turi tai būti pilnametis suaugęs žmogus, tai tiesiog aš apseimiau atstovauti juos ir su visa komanda stengiamės kažką sugalvoti, kad mes galėtumėm aukščiau. Tai vieta patepta medumi, mes sudalyvavom ir laimėjom. Štai, čia jeigu matot kairėj, ta mūsų mažoji rampa, ten pačiam kamputį, o štai tokia rampa jau atsirado po mūsų idėjos įgyvendinimo. Tai tie metai tokie lemtingi, patys pirmieji, mes nebuvom tiesiog aš nebuvau teikus ir Raudondvaris turbūt nebuvo teikęs jokios idėjos anksčiau. Ir visų balsavusių dėka atidarėm naują parką riedlenčių. Viskas įvyko ganėtinai greitai. Nuo idėjos pateikimo ir konkurso laimėjimo, tiksliau, nuo konkurso paskelbimo, kad laimėjom, iki rampos atidarimo, berods 3 mėnesiai. Tai pakankamai greitai, kaip sakant, viskas vyko, o vyko viskas dėl to greitai, kad mes kartu su Kauno rajono savivaldybės darbuotojais, jiems padedant, atlikom namų darbus. Nes mes iki paskelbimo dalyvavimo biudžeto bendravom ir visą tą laiką bendravom, klausėm ir viską darėm ir kaip liepė, ir kaip patys sugalvom, buvo daug visko. Tai trumpai dabar pasistengsiu pasidalinti patarimais. Čia gyventojams ir bendruomenėms, kadangi aš kaip bendruomenė, bet vis tiek bendruomenė, tai čia plačiaja prasme, nes visi gyvenam čia Raudondvary, tarkim, kaip pavyzdys, ir visi mes esam bendruomenės nariai. Tik tai vieni aktyvūs prisiregistravę, o kiti tiesiog gyvena. Tai keletas patarimų, reikia
tikėti tuo, ko nori pasiekti. Tai vat labai svarbu, kad tas žmogus, kuris teikia idėją, jis tiesiog nebūtų kaip pastatytas, įmestas. Va, dabar ar liepta, kaip sakyt, va, atstovauk ir viskas. Ne, taip nebus. Turi tas žmogus tikėti tuo, ką nori padaryti ir ką nori gauti. Dabar galimybė pasitikrinti. Žinokit, mes turėjom visą laiką tokią kaip ir antrą planą, kad jeigu ir nepavyktų mums šitą idėją įgyvendinti, mes pasitikrinsim, ar tikrai mums to reikia. Ir tai, iš dalies tikrai svarbu, nes tada tu matai, ar čia daug tų žmonių, ar čia jiem tikrai reikia, ar čia tik tai va tie keli ten, ar keliasdešimt. O kai viskas pajuda, tada jau tu matai, kaip sukasi tas ratas, jisai toksai kaupėsi ir viskas tada pajuda kita linkme. Tai va čia labai gera galimybė pasitikrinti ir tada pasimokinti ir kitą kartą tiesiog tas, kas nepavyko arba nebuvo padaryta taip, kaip reikia, galima papildyti. Taip, išsiaiškinti, kai nežinai, viskas atrodo labai sudėtinga. Iš tikrųjų, čia taip ir gyvenime yra, kai nežinai, tai viskas atrodo ir baisu, ir nesinori ten kažkur lysti. Tai vat, pirmiausia, labai patarčiau išsiaiškinti viską iki smulkmenų. Tiesiog vat, planai pasidaryti, susirašyti klausimus, kad viską galėtum išsiaiškinti, tada nebūna tos baimės jausmo, nežinojimo, galvojimo papildomo, tiesiog viskas, kad būtų aišku. Kaip balsuoti, kas mokės pinigus, kas laimės, kai laimės, kas bus, kas prižiūrės, taip toliau, viską galima išsiaiškinti, klausti reikia tik tai. Tai vat, kas teikia idėją, dažniausiai tas žmogus, jisai domisi, o kitiems tai tiesiog, iš šono, taip, balsuoti, viskas, paspaudi mygtuką, užbalsavai, bet vis tiek reikia savo komandą supažindinti tą, kad tu pats žinai ir kad kitas žinotų, kad galėtų dalintis teisingą informaciją. Ypač tie, kurie, tarkim, tau padeda viešinti, balsuoti, padeda ten su kažkokiais kitais dalykais, jie turi žinoti teisingą informaciją, kad nebūtų interpretacijų įvairių. Tada galės ir draugus, ir kaimynus, ir visus kitus teisingai pakonsultuoti. Ir klausti, nes kvailų klausimų nėra. Tikrai jų nėra. Jie tik būna neatsakyti. Čia turbūt ir Žaneta tą minėjo. O klausimų tai buvo išties tiek daug. Tai kur tas mygtukas, kurį reikia paspausti, kad pabalsuoti? O ar nenuskaičiuosi man tų pinigų dabar iš karto, nes kadangi per valdžios vartus reikia registruotis, ten viskas užtrunka. O tai kam jums ta rampa? Taigi va, turit rampą. Tai va, reikėjo irgi įrodyti, ne tai, kad įrodyti, bet uždegti tą ugnelę, parodyti, kaip mes degam, dėl ko mums reikia tos rampos naujos. Ne man, nes aš tik idėjos autorė, pristatytoja. O kaip tas jaunimas jos nori, kodėl jis jos nori, kam jos reikia, kad jisai nenori vykti į Kauną, praleisti pusę laiko kelioniai, truputėlį pavažinėti ir grįžti atgal. Mes čia galim turėti tai, kas yra kažkur kitur. Labai daug kantrybės reikėjo atsakinėti klausimus, tai tikrai apsišarvuokit kantrybę, nes jų bus visokių ir įdomių, ir neįdomių, bet juos reikia atsakyti. Taip, su kokiais iššūkiais susidūrėm? Sukūrėm komandą, sukūrėm planą, pasiskirstėm darbais. Tai iš tikrųjų, čia kažką turbūt gal praleidau, palaukit. Taip, subūrėm komandą. Tai iš tikrųjų labai svarbu tai daryti ne vienam, o turėti komandą, turėti planą, turėti žingsnius tam tikrus, paskirstyti darbus. Vienas tikrai nieko nepadarysi. Čia ne tai, kad Facebook'e paskelbiai ir visi dabar balsuoja, kaip smagu, kaip gražu. Tikrai ne, taip niekas nevyksta, tai didelis darbas ir reikia daug įdėti pastangų. Nuolatos konsultavomės su Kauno rajono savivaldybės darbuotojų. Tai tikrai labai noriu pasidžiaugti, kad mums tikrai pasisekė, kad turim tokius darbuotojus kaip Žaneta, kaip Reda, kaip Laura, kaip Asta, kurios tikrai konsultavo
įvairiais klausimais, ko negalėdavo atsakyti, prašydavo truputėlį palaukti, pakabėti ant laido, greit ten, jeigu reikėdavo sureaguoti, arba atsakydavo vėliau, perskambidavo. Aišku, būdavo ir tokių momentų, kai mes jau iš inercijos dirbam, mums kažkas neaišku, skambini, labą dieną, mes čia norėjom paklausti, pasižiūri, 8 vakaro. Oi, atsiprašau, tikrai, va taip buvo tokių keletas niuansų, kai mums tai nedarbo laikas, kaip sakyt, mūsų darbo laikas, jisai toks kitoks, o ten jau po darbo žmonėm, bet jos maloniai atsakydavo, arba, tarkim, dėl rytojaus susitardavom, kad ten mums atsakys ar dar kažką, tai labai dėkingi esam, kad taip pasižiūrėjo į mūsų visus va tokius skambučius ir po darbo draugiškai. Įtraukiam jaunimą į projekto pristatymą, viešinimą ir balsavimą. Tai va šitoj vietoje irgi labai svarbu, kadangi idėja yra jaunimo, toks mes, kaip ir nevažinėjom tom riedlentėm, nežinom tam tikrų niuansų, tai ir prieš teikiant idėją ir tos rampos, kaip ten turi atrodyti, nuolatos susitikdavau su jaunimu ir klausdavau, pažiūrėkit, ar čia jums šitas va taip gerai, ar čia jums tiks? Ne, sako, mums reikia čia aukščiau, čia mums reikia dar tokio metalinio. Nu, va tokie dalykai, žinokit, taip, ir jie užima laiko, bet pasiteisino. Taip pat labai kvietėm jaunimą dalyvauti balsavime, kadangi jie nepilnamečiai patys negali, tai tiesiog aktyvinom, kad parėję namo paklaustų tėvelių, ar prabalsavo, kaimyną užkalbintų, savo klasioką tiksliau pakalbintų, ar jo tėvai balsavo, ar matė, ar žino, kas čia per projektas. Tai va tokių irgi labai svarbu, kad ta kurią atstovauji idėją, grupę, jie irgi įsitrauktų į šitą visą procesą. Bendravimas asmeniškai 100 gautas balsas. Tai čia toksai gal 10, truputėlį gal jau čia perspaudžiau, bet iš tikrųjų, žinokit, po viso balsavimo ir po laimėjimo tikrai buvo žmonių, kurie atėjo, sako, atsiprašau, Aušra, žinok, aš neprabalsavau. Tai sakau, kodėl, taigi kalbėjom, viskas gerai. Man ten sunku buvo, paskui nenorėjau tavęs trukdyti, čia, žinai, matau, kad užsiemus. Tai va, tokie dalykai atrodo labai žemiški, bet tikrai neužtenka vien tik Facebook'e pasiskelbti ar kažkur tai, kad va idėja, va balsuokit ir viskas. Taip tikrai neatsitiks. Reikia truputėlį ir paskatinti, ir pastumti, ir man buvo labai smagu, kai turėjom tokį vieną pavyzdį, kai skambino viena moteris, sako, aš, žinokit, nieko nesuprantu, ką čia reikia daryti. Mano anūkų tikrai nėra nevažinėję, vaikai tikrai jau seniai nebevažinės, jau užaugę ir nebevažinės, bet, žinokit, aš noriu prabalsuoti. Ar jūs galite atvažiuoti pas mane ir prabalsuoti? Aš turiu kortelę čia, turiu visko, prisijungimų, sako, bet aš nieko nesuprantu. Tai mums buvo toks, kaip ir vau iššūkis. Nuvažiavom į namus, prabalsavom, aišku, už tą žmogų ir taip tikrai maloniai, labai toks paskatinimas, kad yra ir tų, kuriem galbūt net nesusiję su tavo ta idėja taip labai stipriai, bet jie tave palaiko. Tai labai svarbu turėti tos draugiškus, gerus santykius su visais. Kita skaidrė, su kokiais iššūkiais susidūrėme. Kas man atrodo aišku, kitam gali būti neaišku. Tai va čia turiu omeny tą, kad aš kai domiuosi, aš viską žinau. O visi kiti, tai, jie tiesiog, jie nesupranta, tikrai, kur tas mygtukas, jo nėra, nes ten reikia kažkur į apačią paeiti, paskui grįžti atgal ir taip toliau. Tai va tie tokie sunkumai, kaip ir atrodo, neturėtų būti sunkumais, bet jie atsitinka ir tas balsas kažkur tai pradingsta. Keisti planą, strategiją pagal aplinkybės. Taip, svarbu turėti planą ir tuos žingsnius, juos daryti, bet atsitinka gyvenimas kaip visada ir tada reikia labai greitai orientuotis, kaip perjungti kitą pavarą ar tiesiog pasukti kažkokiu kitu keliu. Dažniausiai taip nevyksta viskas, kaip susiplanuoji, jau mes turbūt žinom. Ir tada reikia priimti sprendimus argumentuotus kitus.
Labai svarbu dar išklausyti pastabas aplinkinių ir stebėti va tą aplinką, kas ką sako ir priimti tai kaip tiesiog geranoriškai ir pasitaisyti tose vietose. Balsavimas sudėtingas, nes projektas rimtas. Taip, šitoj vietoj tikrai, žinot, aš tiesiog, kadangi reikėdavo prisijungti per elektroninius valdžios vartus, ten būdavo visokių užstrigimų, pasikabindavo sistema, per telefoną neleidžia balsuoti, bet prisijungus prie kompiuterio leidžia. Labai daug visokių buvo niuansų. Vat šiemet galbūt net bus lengviau, matau, kad jau dirba, atkreipė dėmesį šitoj vietoj, nes popierinio balsavimo tikrai nebuvo. Tai aš visiems sakydavau, o jūs įsivaizduojat, kad tai yra 50 000. Ar taip vienu mygtuko paspaudimu, ir gausis viskas? Nu neįkrenta į sąskaitą niekada taip lengvai tas 50 000, juos reikia uždirbti, reikia pasistengti, reikia kažką padaryti daugiau. Ir tik tai tiesiog reikia nenuleisti rankų. Aišku, turėjom tokių gudruolių, kurie paskambina, sako, mano brolis tarnauja ten kariuomeniai, tai va dabar tai kuopai duosim ir jie visi prabalsuos. Nu ne, žinokit, reikia sekti tas instrukcijas, kad turi būti mūsų, pavyzdžiui, Kauno rajone registruoti asmenys, pilnamečiai ir taip toliau. Čia tokie dalykai, kur kartais kažkas tai prirenka tų balsų ir jie tokie, reikia labai atsakingai tai pažiūrėti. Blogas oras, čia tai turbūt jau juokiasi dabar visi, nes, tai ką, apsirengi ir oras geras. O iš tikrųjų, tai žinokit, mums vos nepakišo kojos blogas oras, kadangi mes paskutinę savaitę buvom susiplanavę išeiti į kaimą, į Raudondvarį, su skrajutėm, sutikti visus dalinti skrajutės, pasakoti apie projektą ir lyjo. Vieną dieną lyja, kitą dieną lyja, trečią dieną lyja. Tai nieksgi nevaikšto, visi namie sau ramiai sėdi šiltai. Tai tada taip atsitiko, kad jaunimas mums pasiūlė tokią idėją. Gerai, sako, mums nėra blogo oro, jie sako, susirenkam prie rampos, mes važiuojam, jūs grojat, leidžiat muziką, padarom klipuką, keliam į Facebooką, visi dalinamės. Tai taip ir įvyko. Tai galit Raudondvariečių bendruomenės puslapį pasižiūrėti 22 metais, kaip mums ten sekėsi per tas balas ant rampos tos senosios važinėti, kaip mergina groja su fleita, lietui po skėčių. Tai toksai akibrokštas su blogu oru. Ką seniūnijos savivaldybė galėtų geriau daryti? Visada galima geriau ir manau, jie tą ir daro. Geranoriški ir paslaugūs savivaldybės darbuotojai. Tai jau čia, kaip ir minėjau, mums tikrai labai pasisekė, nes mes daug turėjom klausimų ir mums į visus atsakė. Daug konsultavomės, su kokiamis problemomis teko susidurti, su kokiais sunkumais, kas pavyko, kas nepavyko. Tiesiog viską sakėme, gavom atgalinį ryšį. Ir tai buvo labai svarbu. Tas šiltas ryšys bendravimo, jisai visada duoda vaisių. Taip pat labai svarbu, kad kai pasiūlai idėją, mesgi nežinom tų techninių dalykų, kur ką galima statyti, ką galima daryti, ar iš vis ten galima kažką daryti. Tai labai svarbu viską tai su jais aiškintis, nes jie tikrai žino, kur paklausti, kur pažiūrėti ir tada gali duoti atsakymą. Tai būtinai pasikonsultuoti, kad tos idėjos nebūtų kažkokios nerealios ir tada jų negalima įgyvendinti. Seniūnijos palaikymas. Norėjusi, aišku, didesnio palaikymo. Čia turbūt irgi priklauso, kas kokius santykius turi su artimiausiais savo atstovais valdžios. Bet nepamirškim to dalyko, kad mes visi savo norais, idėjomis tiesiog įkrentam į jų gyvenimo, į darbo kasdienybę ir turėtumėm irgi atsižvelgti, kad pabendrauti, pasitarti, paklausti
ir jeigu jau norim pakavoti, tai reikia turbūt argumentuotai tai daryti, o ne tik dėl to, kad iš principo. Dalyvaujamas biudžetas. Tai galimybė kiekvienam tikrai asmeniui sudalyvauti, realizuoti savo sumanymus, kuo jie kūrybiškesni, inovatyvesni, tuo turbūt bus priimtinesni visiems ir tada balsavimas jums pasiseks. Tikrai labai smagu, kad išgirsta savivaldybė mūsų norus, idėjas ir tada dėl tų bendrų lėšų panaudojimų gali ir tu sudalyvauti ir būti tas raiktelis, gal mažiukas, bet kuris tikrai pasuka viską į priekį. Tai dabar sugrįšiu prie pirmos skaidrės. Vat lemputė. Žinot, jeigu gimė idėja ir užsidegė šviesa, tai stenkitės viso projekto metu, nuo pradžios iki galo, kaip ten viskas pasibaigtų, palaikykit tą lemputę degančią. Duokit jai elektros, duokit energijos. Visą savo jėgas atiduokit ir jums pasiseks. Ačiū. Ačiū, Aušra, labai, wow, irgi toks labai nuoširdus ir puikiai padirbėta prie pristatymo ir iš tikrųjų labai atsakyta į daug klausimų, į tų žingsnių, ką reikia žinoti, ką reikia daryti, kas gali nutikti, netgi ir balsavimo procesas, o kaip gali kišti koją kartais. Taip. Labai, labai iš tikrųjų super, manau, tai tikrai aiškiai, labai aiškiai viskas pateikta. O Aušra, gal dar turite dar kokių pavyzdžių be riedlenčių šitos rampos dalyvaujamo biudžeto iš jūsų Raudondvario pusės miestelio? Šiai dienai mes taip pat turim šiem metam jau planų, dabar aišku neatskleisim, bet tikrai turim. Tas laimėjimas tikrai mus paskatino dalyvauti ir visus žmonės, kuriuos sutinkam, kurie net nėra mūsų bendruomenės nariai, bet yra raudondvariečiai ir šiaip žmonės, kurie gyvena užsienį, mes tiesiog skatinam, kad jie pateiktų savo idėjas. Jie gali tai daryti, va, kaip ir minėjo, nebūtinai gyventi Raudondvaryje, tu gali ten kažkur tai, bet sukurti gerbuvį čia. Jeigu ta idėja bus labai gera, tu sudominsi ir bus balsuotojų, kurie palaikys tave, tai prašau, kodėl ne. Ir tą patį jaunimą tikiuosi, kad gimnazijos, net žinau, kad ir darželiai jau turi tokio patirties, kad dalyvaujamam biudžete. Tai man atrodo labai svarbu, nes tikrai jaunimui jiems įdomu ir jie klausia, jie nori, jie eina, kaip čia viskas vyksta, tai kaip čia tas balsavimas, tai čia tų pinigų gausimo, tai čia mes patys tą rampą statysim kaip pavyzdys. Jie turėjo labai daug klausimų. Tai smagu, o dar jeigu įmant pernai metus, tai kadangi mes toj pačioj vietoj irgi norėsim kažką dar daryti, tai tada išlaukiam tą momentą, bet buvo kito žmogaus bandymas irgi dalyvauti biudžete, bet kaip ir pavyzdys, aš sakau, kad tai turi žmogus tas dalyvauti, kuris tikrai, jis nori, jisai dega tą idėją, jisai gali suburti žmonės, tai labai atsakingai reikia pažiūrėti. Negalima liepti tai daryti, nes taip nevyksta, taip nebūna. Supratau, ačiū, Aušra. Gal dar klausimų būtų iš klausytojų, iš dalyvių? Helena, matau. Mano gal ne klausimas, bet toks pastebėjimas, kad ir vakar klausiausi teorijos, sakykime, teorinės dalies daugiau šiandien praktinės, tai esmė toks labai artimas ir principas lyderio, kadangi iš tiesų
patys gyventojai kelia idėjas, jie dega tom idėjom, nori jas įgyvendinti. Tai va čia galbūt yra gyventojam ko gero daug patraukliau, nes savivaldybė įgyvendina šitos projektus. Jie tai tiesiog tą idėją pateikia, kurią tiki, aišku, tą palaikymą visą turi turėti ir visą kitą, bet patraukliau jo juodą darbą, tą įgyvendinimą padaro savivaldybė. Lyderio tai projektuose pats pareiškėjas ir idėją sugalvoja ir ją įgyvendina ir dar paskui už ją ten 3 ar daugiau metų atsiskaito. Tai va, bet, principe labai faina, kad kuo daugiau tokių programų ir priemonių, kai ateina iniciatyva iš gyventojų, tuo yra iš tikrųjų galbūt ir tie patys reikalingiausi darbai atliekami, o ne tai, kad, kartais projektuose būna, aišku, gal ir ne visus ten gyventojus atliepia, bet vis vien atliepia dalį gyventojų. O šitoj vietoj dalyvaujamam biudžete, tai aš įsivaizduoju, kad kažkaip dar didesnę dalį, nes jeigu tik nuo balsavimo priklauso, tai tada iš tikrųjų turi uždegti tą idėją ir galbūt net šalia kaime, kitam kaime gyvenantį, nebūtinai tam pačiam kaime. Ačiū, Helena. O matau, Kristina dar kelia ranką, prašau. Labą dieną. Tikrai aš dėkoju merginom iš Kauno rajono, bet tom tikrai milijono čia be diskusijų, ne mažiau negu milijono. Tikrai fainai pasidalinot tą informaciją, patirtimi. Aš tikiu, kad ir kitose rajonuose vyksta tie dalyvaujamojo biudžeto projektai. Žinau, kad kai kuriuose nevyksta. Kai kurie kolegos buvo po vakar dienos jau nustebę, kad kažkaip šita tema ne iki galo galbūt įsigilinę buvo, kad arba savivaldybės turi tas programas arba neturi. Aš tikrųjų, aš prisipažinsiu, kad dar pirmininkauja tinkle, čia toks likutis projektų ir idėjų atiteko Helenai su Egle įgyvendinti. Buvo kažkaip šita idėja, šita tema man visą laiką atrodė, kad dalyvaujamasis biudžetas su lyderiu turi tokių sąsajų. Iš pradžių atrodė, tai kad čia daro tą dalyvaujamą biudžetą, nes per lyderį mes tą patį darom. Čia aš atvirai savo pradinę nuomonę. Po to pasižiūrėjau, įsigilinau, žiūriu ten taip. Ir dabar galiu pasakyti tiesiog, kad pas jūs daugiau reikalavimų. Pas jūs mažiau pinigų ir daugiau reikalavimų, ta prasme, kad turi įsitraukti visi gyventojai. Ir ką dabar Aušra ir kiti iš tikrųjų projektuose patiria, kada jau dar tik nori pateikti tą idėją, tu turi turėti palaikymą, ne? Ir po to tas balsavimas. Tai aš manau, kad kai kuriuose lyderiniuose projektuose kartais to pritrūksta. Jeigu sprendimą bendruomeniai priima pirmininkas, ir tarkim valdyba, ne? Čia susitarė susirinkime ir sako, dabar mes čia 5 renginius padarysim arba ten kokius 5 suoliukus. Aš čia kaip pavyzdį, žinai, pastatysim ten savo gyvenamojoj vietoviai. Ir tada visi, žinot, čia visi VVG bendruomenės savivaldybės atstovai susirinkę, visigi žino, kad ne visas kaimas žino, kaip ta bendruomenė veikia, ne visi įsitraukia ir kai kurie ten seniūno nuo bendruomenės pirmininko neskiria. Tai ir jie nežino, kad va čia bendruomenė padarė, jiem galvoja, gal čia savivaldybė pasirūpino, gal čia šiaip kas nors iš dangaus nukrito tas suoliukas ir stovi. O va čia dalyvaujamasis biudžetas, kada jau aš, su to prisijungiau, pabalsavau, čia vadinasi, va čia dėl mano balso stovi, žinai, to projekto tie rezultatai ir galiu naudotis. Tai, fainai.
iš tikrųjų bendruomenės va taip kažkaip suvienyje bendram tikslui. Ir nežinau, kai kurios VVG iš tikrųjų mes prisimenu, kad reikėdavo prie projektų pridėti, na, tą ir nacionaliniai paramoigi reikia vos ne, kad būtų nuspręsta bendruomenės susirinkime ir priimtas sprendimas ar padaryta kažkokia apklausa, kad to reikia. Tai čia yra tuose projektuose šitas reikalavimas. Bet vat, sakau, aš tą pastebėjimą noriu pasakyti, kad kai jau patys įsitraukia, tada labiau vertina. Tai tokio bendruomeniškumo lavinimo mokykla irgi yra dalyvaujamasis biudžetas. Aš va taip apibrėšiu. Žaneta, man atrodo, dar čia. Aš jau moderavimą perėmiau, sariukas. Aš dar norėčiau paantrinti Kristinai ir vat, kaip tik dabar prisiminiau, žinot, mes irgi vat, stengiamės palaikyti gerus santykius ir su kaimynais. Ir tiesiog paskambinom, va čia balsuokit, mes balsuosim už jūsų idėją. Ir tikrai va šitie geri santykiai ir su kaimynais, ir su visais duoda tų balsų, kurių taip reikėjo. Dar tos vienas aspektas buvo labai įdomus. Koks įdomus? Šokas buvo mums iš tikrųjų, kai mes bendruomeniai dažnai susitinkam, turim tokius edukacijas visokias ir mes tą dieną, kai skelbė apdovanojimus, kaip tik turėjom susitikimą su bendruomenė ir ten degustavom sultis, kaip čia pasakyti, vaisių kokteilius. Ir laukiam, jau visi susėdę, žiūrim mūsų tą laimėjimą, ar bus, ar nebus, ar kaip čia bus. Ir paskelbė, kad mes laimėjom idėją 3 balsais. Jūs įsivaizduojat, 3 balsais. O aš visiems, kurie balsavo, paskutinę dieną sakiau, tavo balsas gali būti auksinis. Tai kaip jau laimėjom, tai visiems tiesiog viešai ir parašiau, kad va, matot, jūsų balsas buvo auksinis. Tai labai svarbu pažiūrėti į tai, nu, va, taip rimtai. Nu, tikrai tas balsas gali būti auksinis. Ir laimėti projektą už 50 000 3 balsais, tai wow, tikrai buvo wow. Dar toks įdomus dalykas, kodėl tuos kokteilius prisiminiau. Tai kažkaip tai buvo dar po jau viso renginio, sako, ai, tai jau jie žinojo, jie buvo pasiruošę, jau jie ten šventė, nes mes kaip tik, wow, tais kokteiliais čia vaisiniais, visi kaip džiaugiamės, rodom kaip džiaugiamės, net nepagalvom, nes ta emocija tokia buvo pas mus tuo momentu. Tai va toks irgi paskui kaip ir teislamės, kad ne, nieko nežinojom, nes tikrai verkiam, verkiam, kai buvo smagu. Ir dabar va net susigraudinau, nes tikrai ta emocija buvo begalinė. Ir labai smagus ta emocija ir dabar darom daug renginių ir tai imam kaip pavyzdį, kad va, mes tokie nedideli, maži, bet galim tokius dalykus padaryti. Tai tikrai labai smagu ir labai džiaugiuosi. Ir labai dėkoju Kauno rajono savivaldybės darbuotojams. Ačiū, Aušra, už gražią patirtį ir emociją tą visą, net ir mes ją pajautėm. Matau Žanetą, keliat ranką. Taip, tikrai Aušros atveju tenais, kur buvo raudondvariečių pateikta idėja, tai tikrai laimėjo tik tais 3 balsais. Tai, kaip ir sakiau, mes privalom išlaikyti vis dėlto visas tas paslaptis kabinete ir neišsiduoti ir stengiamės jau paskutiniu momentu nežinoti. Iš tikrųjų skatinam visus balsuoti ir sakom, kad iki paskutinės dienos visada visi galvotų, kad jie yra paskutiniai ir taip skatintų balsuoti už savo projekto idėją. Tačiau papildant turbūt Kristiną ir sakykime, tą palyginimą dėl lyderio programos, tai norėčiau pasakyti, tikrai akcentuoti, kad mes Kauno rajone, bent jau mūsų skyrius, kadangi atsakingas už šią programą, tai mūsų visas fokusas šitos programos tai yra kurti tą dalyvaujamosios demokratijos įrankį Kauno rajone. Tikrai užtikrinti skaidrumą ir užtikrinti tą balso teisės pasirinkimą. Kad vienas dalykas yra, kad tu gali pateikti idėją,
O kitas dalykas, kad tu gali nuspręsti, ar jį bus įgyvendinta. Va tą sprendimo teisę mes labai norime visiems pabrėžti, kad tikrai, kad ne šiaip savo, ne todėl ir tikrai žinom, kad ir su bendruomenėmis dirbame, kad yra vienos bendruomenės, kurios apjungia didelę dalį žmonių savo gyventojų, kitos bendruomenės gal labiau dirba aktyvas, o bendra ta bendruomenė, kaimas ar miestelis tiesiog džiaugiasi rezultatais, tos mažos komandos įdirbio ar nerašo projektai, gyvendina, padaro, viską sukuria. Na ir aišku, tas vertinimas truputėlį yra tada kitas jau to rezultato, kas kiek ir prie ko prisidėjo. Kaip pavyzdys buvo viena projekto idėja, sako, mums labai reikia šuniukų vedžiojimo aikštelės. Tiesiog toks poreikis, žinokit, kad, tiesiog visi subalsuos ir viskas. Nesubalsavo. Nesubalsavo, suprantat? Jie paskui patys sako, mes netikim. Vadinasi, ką ir sako Aušra, kad vienas dalykas yra sirgti, o kitas dalykas yra, kas ir mums labai svarbu. Ar tai yra tikrai ta idėja, ko žmonėms reikia toje vietoje? Ar ne? Ar tai yra tikrai apie tai? Vadinasi, čia jau atsakomybė atitenka tam gyventojui, kuris ir turi tą sprendimo teisę. Galiu aš balsuoti kaip rajono gyventojas, bet aš turiu balso teisę tik tais po vieną balsą kiekvienai projekto idėjos kategorijai. Žmonės turi 3 kategorijos ir kiekvienai kategorijai po vieną balsą aš turiu. Ar ne? Va tai čia yra mano teisė nuspręsti arba prisidėti prie to bendro sprendimo, kas išeis ir kas įvyks. Lygiai taip pat dabar galvoju, buvo viena menininko projekto idėja. Gavomės grįžtamą į ryšį iš menininko, tiesiog sako, ta prasme, tai bet tai pažiūrėkit, kokia vertė, aš dovanoju kaip menininkas savo idėją ir kodėl dabar, ta prasme, tai jūs turėjot kaip savivaldybė galbūt šiek tiek įsikišti, gal žmogus nežino, nesupranta meninės vertės ar ne, ar panašiai. Tada jisai sako, o kodėl jūs neįsikišot? Ir mes sakom, viskas gerai, labai graži, gera idėja buvo, bet ne savivaldybė šiuo atveju sprendžia. Mes neturime sprendimo teisės. Sprendžia gyventojai. Sako, tai gal jie kvalifikacijos neturi ar kažko. Ir čia yra irgi viskas gerai. Vadinasi, jie nusprendžia, ar to reikia. Vadinasi, jūs turite savo bendruomenę, turite kaimyninę bendruomenę. Tai pasidalinkite savo tuo užsidegimu, savo idėją, išaiškinkit jos gal vertę, paaiškinkit, jo labiau, kad žmonės išmoks kažko, ar ne. Buvo tų tokių grįžtamųjų ryšių, kurie tikrai buvo nustebę ir negalėjo to patikėti. O mes apeliuojame į tai, kad popierinio mes balsavimo neturime užtikrindami skaidrumo balsų. Va, šiuo atveju 3 balsai. Garantuotai būtų buvęs popierius, būtų sakę, kad kas nors čia, įsivaizduojate, o jeigu 1 balsas arba 3, mes kaip savivaldybė, mes būtumėm neapsigynę, tikrai ne. Būtumėm tikrai neapsigynę, kodėl Raudondvaris laimėjo, o ne Kačerginės. Niekaip. Tai, o kadangi turime tą elektroninį balsavimą ir ten jau nėra taip visko paprasta, tai tiesiog tenka tam tikrais atvejais tikrai, kad ir sunkiau, kad ir sudėtingiau, bet ramu, balta, skaidru, šviesu ir mums yra tikrai ramiau ir tada ir kitiem teisintis nebereikia. Tai tiek. Ačiū labai, Žaneta. Kristina. Čia gausi beveik dialogas, bet vis tiek pasakysiu, o gal kiti turi kažkokią galimybę pasidalinti, kaip pas juos vyksta balsavimas, nes mes čia truputėlį dėl to balsavimo ir Žaneta atkreipė dėmesį, kad taip nuotolinis elektroninis balsavimas vyksta dėl skaidrumo, tai turbūt ir kitose savivaldybėse. Aš iš tikrųjų galiu tokį nutikimą papasakot, kad viena VVG kolegė man yra skambinusi dėl šito dalyvaujamo biudžeto ir sako, pas mus kalba, kad čia iš bet kokių savivaldybių gali balsuoti. Ar tu gali pabandyti, nes aš kitoj savivaldybėje gyvenu įregistruoti, ar tu gali pabandyti, ar pasibalsuoja? Aš pabandžiau, nepasibalsavo. Vadinasi, buvo viskas gerai. Matau, Zarasai rašo elektroninį balsavimo pralošė 1 balsu. Oho, buvo koks skandalas, rašo.
Tai kaip suprantu, daugumoje turbūt savivaldybių vyksta elektroniniu būdu, ar čia pasirinkimo reikalas, popierinis balsavimas ar elektroninis? Čia pasirinkimo, galvoju- žinokite, pasirinkimo jo, nes Pasirinkimo aš žinau, reikalas. kad daro miksą, man atrodo, berods Tauragėje ir elektroninių, ir popierinių. Bibliotekose, seniūnijose tiesiog yra balsavimo galimybės popierinių variantų, bet mes jau klausėm, o kaip užtikrinate tada, nes gali žmogus ir elektroninių, ir popierinių, tada vyksta darbas žmogui, tai tada tikrinimas tų balsų, nes reikia suvedinėti į sistemą, kad jį suskaičiuotų ir pasižiūrėti, ar nėra 2 kartus tas pats žmogus balsavęs. Na, įvairūs dalykai ir dar jeigu yra po save prašys idėja, kad deklaruoti gyventojai reikia ir deklaravimo iš karto tikrinti. Na, yra tų tokių iššūkių, bet visada visi nori po to balsavimo nugreito to rezultato. Jeigu tu pasakysi, kad tu dar savaitę skaičiuosi dviese tenai balsus, o mums reikia pripažinti faktą, kad reikia tai ar pilnametis, ar nepilnametis balsuoja. Daug dalykų reikia apsispręsti. Labai daug dalykų reikia apsispręsti. Tai tiesiog, nežinau, buvom užvakar turėjom susitikimą tarptautinį, kaip, sakykime, Prancūzija, ten prieš tai kalbėjome dėl New Yorko, tai jie tiesiog viską padarė, sakė, elektroninius popierius, viskas, jie sako, o kaip užtikrinate, kaip sutikrinate? Nu, jie sako, kad imame savanorius ir jie skaičiuoja, bet pas mus Lietuvoje, patys suprantate, duomenų apsauga, savanorių nepasodinsi prie asmens duomenų tikrinimo jokių būdų, dar kažko, nepaduosi, atsiranda tų tokių dalykų. Bet jie sako, mes kadangi dideli, tai jie ant to masiškumo eina ir sako, tiesiog suskaičiuojam o kaip tai daro realiai, tai irgi sudėtinga, nes nežinau, sakau, Zarasai 1 balsas ir skandalas, o pas mus 3 balsai, bet skandalo nebuvo, tai bet mes griežtai sakom tik elektroninės priemonės ir viskas, kad nebūtų nemalonumų niekam. Taip, iš tiesų nelabai sufalsifikuosi, nes jungiasi per savo asmens duomenis. Asmens duomenis. Bankas, Taip, kažkas kitas. Sudėtinga, mes sutinkam, bet ką iš tikrųjų mums sakė, kad iš tikrųjų, kad taip mes balsavimo metu esam pasiekiami, darbiniai telefonai būna su mumis, mums skambina vakarais, mes atsiliepiame, mes žinome, kur dirbame, su kuo dirbame ir žinome, kad tai yra tos savaitės, tos dienos, kada turime būti pasiekiami ir balsavimo trikdžių metu ir įvairiausiai ir visur parašyta, kad galite skambinti, kad galite susisiekti, kad projektų idėjų autoriai gali mums skambinti, kad kažkam yra sudėtinga, seniūnai būna užveiksminti, kad gali įti seniūnijas balsuoti, nes pasitikė žmonės, į bibliotekas eina balsuoti. Įvairiausiai stengiamės visas tas prieigas, kiek galima tikrai suteikti. Taip. Tai va. Iš tikrųjų, aš pritarčiau šitą būdą, nes, ko gero skaidriau ir negali būti. Ir savivaldybėm tikrai apsiginti, tada jau būna be problemų. Ačiū labai, ačiū Žaneta, Aušra, Kristina ir žinoma ir Helena, mūsų tinklo pirmininkė, už dalyvavimą diskusijoje, už pristatymus ir iš tikrųjų turėjome, manau, produktyvų ir naudingą webinarą. Buvo klausimas, ar bus galima pasidalinti skaidrėmis, gauti ir pasidalinti. Aušros aš rodos turiu, bet jūsų Žaneta su dalyviais. Aš atsiųsiu jums, gerai? Atsiųsite, ne? Ir aš tada pasidalinsiu su renginio dalyviais. Kitas klausimas buvo dėl įrašo. Taip, abu webinarai buvo įrašomi ir jie bus patalpinti į VVGT vietos veiklos grupių tinklo YouTube kanalą. Tai kviečiu prisijungti prie YouTube, susivesti vietos veiklos grupių tinklas, prenumeruoti mūsų kanalą ir stebėti mūsų visus keliamus puikius video, o jų ten yra labai daug ir jų vis daugėja ir daugės. Ir kitą savaitę, pirmadienį, atsiras ir šie video. Tai galėsite bet kuriuo metu jums patogiu peržiūrėti, pasidalinti su kitais ir plėsti dalyvaujamo biudžeto kelionę. Tai ačiū visiems. Mūsų, dar 2 minutės pakabėkim, kad būtų 11:30 pagal mūsų projekto reikalavimus.
Aš norėčiau pasakyti, kad aš neužpildysiu anketas, man Taip. nerodo žinučių. Nes, Ai. nežinau, vakar viskas gerai ir Aha. parašyti galėjau ir prabalsuoti, nu, ta prasme, ten, kaip sakėt, užsiregistruoti. Aš negaliu, gal gali tada į Gmailą, tada aš tada per Gmailą. Žinoma, ir aš dar atsiųsiu grįžtamojo ryšio anketą. Mums irgi prie projekto reikia tokios anketos, tai ten keli klausimai, jie tokie baziniai, standartiniai, mes jų keisti negalime. Dabar aš nieko negaliu atsakyti, nei parašyti nieko negaliu. Tik tai paplot ranką pakelti, daugiau nieko negaliu. Ačiū labai. Diana, aš užsirašau, atsiųsiu. Taip pat kviečiu dar pabaigai, įkelsiu nuorodą Kauno rajono savivaldybės dėl filmuko, kas nespėjote nusifotografuoti QR kodo, tai įkeliu į chatą ir pasidalinu, jį galite pažiūrėti. Tai bus vaizdiškai įvaizduotas projekto pavyzdys ir įgyvendintas projekto pavyzdys. Ir galbūt jūs įkvėps. Nu ką, kiek? Mes tokių video turim daugiau, tai stengiamės iš tikrųjų video parodyti. Tai KRS bonuse Facebook'e galite rasti mūsų įgyvendintų idėjų ar nuotraukas, ar etapus, ar užbaigtus projektus jau su video. Tai 22, 23, išskyrus Vandžiogalos nerasite, nes Vandžiogalos bus vienas video, kai pabaigsim, kai žiepsim grindinį fontaną. Aha, oi, tai laukia irgi. Aš taip pat dar noriu tada pasireklamuoti, tarkim taip. Prašau. Tai jeigu kažkas tai dar turit klausimų, tai tikrai mes tokie mėlyni gražus esam. Ir Raudondvariečio bendruomenės puslapis, galite pažiūrėti, kaip mes ten gyvenam ir galite mums rašyti ir mes atsakysim į jūsų klausimus. Ačiū. Ačiū. Ir dabar bandžiau greitai surasti KRS bonus Facebook puslapį Raudondvariečio. Aš jau nespėsiu to padaryti, bet tikrai skatinu ir kviečiu padaryti ir pasekti, palaikinti. Tai ačiū visiems. Geros besibaigančios savaitės, jau ketvirtadienis, rytoj penktadienis ir gražaus savaitgalio. Ačiū. Ačiū. Ačiū labai. Geros dienos. Ačiū iš tikrųjų ir Kristinai už jos idėjas, kur teko perimti ir projektus baigti įgyvendinti. Tai aišku, Kristina niekur nesidėjo, aš manau, ir toliau tų idėjų pilna. Tai vat, ačiū visiems. Iki.